avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik 14,50 €. Baltikum, kai reikia dovanų. Sausio 8-osios ketvirtadienio laidoje. Praėjusiais metais Kėdainiuose gimė daugiausia Austėjų, Patricijų, Lukų ir Benų. Su mokesčiais susiję dydžiais, litais nuo 2015 metų sausio 1 dienos valstybinėje mokesčio inspekcijoje pakeisti į eurus. Konkurso švarios rankos nugalėtojai – vaikystės auklėtiniai. 2014 metais mūsų rajone daugiausiai gimė Emilijų, Patricijų, Austėjų, Dominikų, Matų ir Kajų. 2014 metais užregistravome 555 naujagimius, 274 berniukai ir 280 mergaičių. Ir taip pat iš to skaičiaus mano paminėto 555, 138 vaikai gimė užsienyje ir vėliau pas mus įtraukti į apskaitą, kadangi vienas iš tėvelių arba būdų tėveliai yra Lietuvos Respublikos piliečiai. Jauniausia mama 2014 metais buvo 15 metų, jauniausias tėtis 18 metų. Mergaičių populiariausi vardai 2014 metais Kėdainių rajone buvo Emilija, ją tėvai suteikė netgi 15 kartų, Patricija 7 kartus, Austėja 7, Ema 6, Rugilė 6, Lėja 6. Na tai va tokie va pas mus rajone mergaičių populiariausi vardai. Iš retesnių vardų išskyrėme vardus Katalėja, Agilė, Mileta, Eivilė, Deimilė, Nerilė, senesni lietuviški vardai, Jogailė, Eleonora, Adelė, Vaiva, taip pat lietuviški Žemyna, Žiedė. Populiariausi berniukų vardai 2014 metais mūsų rajone – Dominikas 13 kartų, Matas 13 kartų, Kajus 9, Nojus 8, Jokūbas 7 kartus buvo pavadinti vaikučiai, Lukas 7. Reti berniukų vardai – Algminas, Viljamas, Meisonas, Oliveris, Mongirdas, Leonardas, Akmėjus, Hubertas, Neimantas, taip pat Motiejus, Jurgis. 2014 metais užregistruota ir mažiau santuokų. Tai Kėdainių rajone 2014 metais užregistruota 331 santuoka. 2013 metais buvo užregistruotos 341 santuoka. Tai galima sakyti, kad 2,9% mažiau 2014 metais santuokų negu 2013 metais. Iš jų, iš to skaičiaus, kaip ir 2013 metais, 71 santuoka įregistruota bažnyčioje. Lygiai toks pats skaičius buvo ir 2013 metais, ir 21 santuoka įregistruota užsienio valstybėje, o vėliau apskaityta Lietuvoje. Lietuvos Respublikos ir užsienio piliečių įregistruotų santuokų, tai vienas, kuris yra Lietuvos pilietis, o kitas užsienietis, tai buvo registruojamos vyrai iš užsienio valstybių. Tai du piliečiai iš Jungtinių Amerikos valstijų, po vieną iš Jungtinės karalystės, Vokietijos, Irano, Indijos, Meksikos. Užsienio pilietės moteris tai buvo iš Ukrainos, Jungtinės karalystės, Rusijos, Indonezijos, Kirgizijos ir Latvijos. 2014 metais Kėdainių rajone įregistruotos 172 ištokos. 2013 metais buvo užregistruotos 184 ištokos. Jau 20 metų Kėdainių rajone kasmet miršta maždaug 300 daugiau žmonių nei gimsta. 2014 metais Kėdainių rajone užregistruotos 837 mirtis, iš jų 19 Lietuvos Respublikos piliečių mirė užsienyje. Kauno apskrities valstybinė mokesčio inspekcija informuoja, kad nuo šių metų sausio 1 dienos keičiantis valiutai keičiasi įvairūs piniginiai dydžiai susiję su mokestinėmis prievolėmis. Minimalė mėnesinė alga perskaičiavus iš 1035 litų
į 300 eurų keičiasi valstybinė mokesčių inspekcijai mokėtinų privalomojo sveikatos draudimo įmokų sumos. Gyventojai vykdantys individualią veiklą, įsigijus verslo liudijimą, ūkininkai, kurių ekonominio dydžio vienetas didesnis negu 2 ir kurie nėra pridėtinės vertės mokesčio mokėtojai, bei savarankiškai besidraudžiantys asmenys, kas mėnesį turi mokėti 27 eurų dydžio privalomo sveikatos draudimo įmokas. Ūkininkai, kurių ekonominio dydžio vienetas yra 2 ir mažiau, kas mėnesį moka 9 eurų dydžio privalomo sveikatos draudimo įmokas. Įmokos už kiekvieną mėnesį sumokamos iki einamojo mėnesio paskutinės dienos. Primename, kad dirbantys pagal darbo sutartis ar draudžiami privalomojų sveikatos draudimų valstybės lėšomis gyventojai, įsigyja verslo liudimą privalomo sveikatos draudimo įmokas moka tik už tas kalendorinio mėnesio dienas, kuriomis turi galiojantį verslo liudimą. Skaičiuojant sausio ir vėlesnių mėnesių pajamų mokestį iš darbuotojo atlyginimo taikomas perskaičiuotas į eurus neapmokestinamasis pajamų dydis. Darbuotojai, kurio darbo užmokestis neviršyje 290 eurų, taikomas 166 eurų mėnesio neapmokestinamasis pajamų dydis. Už kiekvieną auginamą vaiką yra taikomas papildomas 60 eurų neapmokestinamasis pajamų dydis. Mokesčių mokėtojų patogumui valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje patalpintos struktūrizuotos lentelės, kaip keičiasi įvairūs piniginiai dydžiai susiję su mokestinėmis prievolėmis, pradedant privalomojo sveikatos draudimo įmokomis, baigiant pridėtinės vertės mokesčio mokėtojams svarbiomis sumomis. Įvairūs piniginiai dydžiai susiję su mokestinėmis prievolėmis keičiantis valiutai skelbiami valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainės skyriaus euro ir mokesčių naujienų skiltyje su mokesčiai susiję dydžiai litais, kurie nuo 2015 metų sausio 1 dienos keičiami į eurus. Konsultacijas visais mokesčių klausimais teikia Mokesčių informacijos centras telefonu 1882. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija atkreipė gyventojų dėmesį, jau keičiantis valiutai, jau pasitaikė sukčiavimo atveju. Pastaruoju metu apsimesdami mokesčių inspekcijos darbuotojais, gyventojus lanko sukčiai, siūlydami namuose laikomų pinigų surašymo paslaugą. Sukčiai netgi atsineša falsifikuotą deklaraciją, valstybinės mokesčių inspekcijos deklaracijos dokumentas, į kurią prašoma surašyti turimus litų ir eurų banknotus. Mokesčių inspekcija akcentuoja, kad jokios institucijos, nei valstybinė mokesčių inspekcija, nei finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba, nei policijos darbuotojai po namus nevaikšto, turimų pinigų neregistruoja ir keitimo paslaugų neteikia. Apie bandymą apgauti dera pranešti policijai telefonu 112. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro iniciatyva jau trečius metus iš eilės vyko konkursas Švarių rankų šokis, skirtas iki mokyklinių įstaigų ir pradinių klasių vaikams. Švarių rankų šokis jau vykdomas ne vienerius metus ir iniciatoriai yra užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras, taip pat prisideda savivaldybių visuomenės sveikatos biuro asociacija bei rėmėjai. Šito konkurso tikslas yra skatinti vaikus naujomis formomis, išmokti elementarios asmens higienos, tiksliau švarių rankučių. Šokis paskatina vaikus įgyti įgūdį, įgyti praktiką per žaidimą, per šokį, per muziką, tiesiog tokio paprasto kasdieninių dalykų, kaip teisingai nusiplauti rankutes. Ir šitas šokis iš tikrųjų yra populiarus. Kiekvienais metais, nežiūrinti tai, kad dalyvauja virš 200 dalyvių šitame konkurse, yra problema atrinkti juos, nes visi gražūs, visi labai spalvingi, labai kūrybingi, labai inovatyvus ir tiesiog atrinkti tuos pačius gražiausius ir geriausius, teisingiausiai techniką atitinkančius konkursinius dalyvius yra didelė problema vertinimo komisijai. Ir džiugu, kad vaikystės darželės mokykla dalyvauja šitame konkurse jau ne vienerius metus ir matomai tą praktiką, tą patirtis padiktavo tai, kad jie ir tapo teisėtai ir pelnytai šito konkurso laureatais. Tuo mes labai džiaugiamės ir manau, kad tas filmukas, ta nedidelė vienos minutės trukmės rankų plovimo technika paskatins ir kitus daugiau domėtis. Asmens higieną, kosėjimo etiketų. 2014-aisiais laureatais tapo mokyklos darželio vaikystė trečiokai,
kuriuos konkursui ruošė mokytoja Roma Dzikienė ir meninio ugdymo pedagogas Artūras Mačiolis. Šitam konkurse mes dalyvavom jau nuo pat pradžio to konkurso atsiradimo, trečią kartą. Tik tai pirmą kartą pavyko mums laimėti tą konkursą. Reikalavimai iš tikrųjų nėra sunkus. Vienas reikalavimas, kad turi būti judesiai panaudoti šitie teisingi rankų plovimo. Ir vienos minutės trukmė filmuko. Tokie pagrindiniai reikalavimai. Nėra sunkus iš tikrųjų įgyvendinti visą, tai labai reikia idėjų dėl to, kad jau 3 metus iš eilės vyksta, daug mokyklų dalyvauja ir nesinori kartotis, norisi, kad kažkas tai šokis būtų nematytas niekur dar. Nustebino apdovanojimą? Nustebom iš tikrųjų, nes nesitikėjom laimėti, dalyvavom dėl to, kad mes priklausom sveikatą stiprinančių mokyklų tinklui, tai dalyvavom nesitikėdami laimėti. Kad svarbiausia dalyvauti, o laimėti jau kaip pasiseks. Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite patikslintas daugiabučių namų renovacijos taisyklės, kuriuose numatytos naujų paraiškų teikimo sąlygos. Sužinosite, kaip sekasi dirbti kelininkams prasidėjus žiemos sezonui. Kokios naujovės lauks prašančiuosius kompensacijų, kas tapo konkurso gražiausiai papuoštas pastatas prizininkais nugalėtojais. Rašoma apie antradienį Kėdainių miesto įstaigas, organizacijas, aplankiusius 3 karalius ir ko jie linkėjo ateinantiems metams. Informuojama apie 3 sulaikytus jaunuolius įtarimus apie priešinėjusius kaimo parduotuves, apie tai, ką iš Kėdainių rajono savivaldybės pasisavino liberalai. Pasakojama, kaip eurą sutinka kaimo gyventojai, autobusų vairuotojai bei keleiviai. Sveikatos puslapyje skaitykite, kaip reikia elgtis, kad išvengtumėte traumų, bei apie tai, kada reikia pasitikrinti sveikatą, siekiant užkirsti kelią ligai. Sporto skiltyje rašoma apie 6-mečių futbolininkų fiestą, apie krepšinio klubo Nevėžis nesėkmes. Prenumeruokite didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir naujieną sužinosite pirmieji. Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Tik 8,50 € per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus. Baltikum. Sausio 10 dieną 15 valandą daugiakultūrėme centre tradicinis Rusų kultūros klubo susitikimai kalėdinis renginys. Aš gimiau Ugningos sielos. Renginys nemokamas. Sausio 9 dieną Kėdainių kultūros centre 18 valandą komedija Vyrų laiškai elektrikui, tėviniai ir krepšiniui. Sausio 11 dieną Kėdainių kultūros centre 15 valandą Karlo Jenkins Requiem Adiems Ave Verum Himn Palladio. Atlikėjai Kėdainių kultūros centro kamerinis choras Ave Muzika ir Panevėžio muzikinio teatro choras. Chorų vadovas Algirdas Viesulas. Sausio 13-oji Lietuvos laisvės gynėjų diena. Kėdainių Kauno gatvės kapinėse 17 valandą gėlių padėjimas ant laisvės gynėjų kėdainiečių kapų. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje 18 valandą mišių auka už laisvės gynėjus. Po mišių aukos Kėdainių kultūros centro kamerinio choro Ave Muzika koncertas. Sausio 23 dieną 13 valandą ir 17 valandą edukacinis Vilniaus tarptautinio kino festivalio Kino pavasaris projektas Kino karavanas. Interneto kabelio už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje.